Labą dieną arba labas vakaras, kaip be pažiūrėsi, bet Seif Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis iš Saulės miesto Šiaulių. Kompensa. Draudimo bendrovė Kompensa pristato šias rungtynes. Turnyro lentelės kaimynai susitinka vieni prieš kitus. Pavyko labai svarbią pergalę pasiekti prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Čia puikus Gailiaus perdavimas ir Austinas Vailiai. Išpasta tokių, atrodo, tų pergalių, kurias turėjo pasiimti, pralaimėjo tiek Gargždams, pralaimėjo Kėdainiams, Klaipėdai. Tačiau vis dar laimės. Trečią pusę paleistas kamuolys. Klaipėdiečiai bando žaisti greitai, tą daro sėkmingai. Oskaras Pleikys nuo lentos pelno. Šeštos dienos nerungtyniavo Rokas Gustys. Va, mušė kamuolį Mangas, greitame puolime, dėjimas iš viršaus. Jacksonas atšokęs iš trijų taškų zonos, taiklus metimas. Įsikėti ginamais į Šiaulė, Girdžiūnas atmetė kamuolį Vaitkų, šis iš toli su sirena. Trys taškai. Bus čia neblogas perdavimas Gailiui, Jogėla turi laisvės, trys taškai. Pasinaudoja tą laisvę Matas Jogėla. Antrojo kėlinio rezultatas. Jogėla atakuoja po užtvaros, užsikūręs Matas Jogėla. Trečias jo taiklus tolimas. Mangas jo verpste. Du varžovus pašokdino, bet kažkodėl nusprendė atsimesti kamuolį atgal. Mangas su čia Paulius Danusevičius nutraukė pagaliau. Iki Vailiai, Pekovičius spėjo ten sugrįžti. Janavičius vėl rizikuoja Šiauliai ir vėl už tą riziką baudžia varžovus Janavičius. Čia aštasis jo taškas. Atšokęs dar kartą Jacksonas, prieš tai panašų kritiškį pataikė dabar iš artimesnės. 88-81. Rezultatas, kurio džiaugiasi tiek Šiauliai, tiek Neptūnas, nebijotinai. Na taip, abiem klubam palankus rezultatas, čia trys taškai. Sopeckis lietai, klipėt zorė, pataiso komandos draugų metimą. Danusevičius, Deividas Gailius, kampe laisvas, trys taškai, vėluoja Paulius Danusevičius. Šeši atkovoti kamuoliai, du rezultatyvus perdavimai, du perimti kamuoliai. Turbūtis, vos pagavęs kamuolį, pelno du taškus. Ilgai prašau. Jau yra viršijas amerikietis. Gailius puikiai dabar perskaitė situaciją, kirto po krepšį Jogėlą, dar du jo taškai. 10 taškų skiria ekipas. Mangas greitas, jo tritaškis, po užtvaros taiklį atakuoja krepšį Mangas. Ir jau tik 7 taškai skiria ekipas. Paslyko metimas tikslus, 72-74. Jacksonas, Kailas Mangas, jau ketvirtas atkovotas kamuolys, puolime ir taškai. Ir rezultatas lygus, štai taip. Čia rizikingai Rokas Gustys. Janavičiaus ore lieka. Oi, Žygimantas Janavičius. Pat iš toli ir taip pasimti pergalę šiauliečiai. Jacksonas. Mangas. Šiandien jo diena. Mangas trintai. 20-osios. Jogėla gražina kamuolį į žaidimą. Gustys atgal Jogėlai. Matas Jogėla. Pataiko Matas Jogėla ir rinkos auklėtiniai ir sugebėjo sugrįžti rungtynės iš to turėto 18 taškų deficito. Dabar jau viskas, dabar jau oficialiai triumfuoja Neptūnas. 87-89 klaipėdiečiai įsirašo labai svarbią pergalę kovoje dėl vietos atkrintamosiose. Taip, taip.